Tai va, dėl mano savijautos. Vakar vakare mes čia beje pasidarėm tokį laužiuką, tamsoj pasėdėjom nuo 10 vakaro su sūnum, su vyru, su jaunesniuoju sūnum, nes vyresnysis nevyko. Šį savaitgalį turi tokį vakarėlį, tai aš labai gerbiu paauglių ir jaunuolių tą teisę į jų jaunuolišką gyvenimą ir suprantu, jeigu yra vakarėlis, organizuoja ir sūnus nori vykti, tai aš vis tiek, man prioritetas yra tas, tas džiaugsmingas laikas vaikui, negu kad jo pristatymas prie tokio darbo. Na, žinoma, išskyrus tam tikrus atvejus, kai tikrai yra svarbus reikalai, labai svarbus, neatidėliotini arba tradicijos, šeimos šventės, tai faktas, kad joks ten vakarėlis nėra svarbiau už tradicijas. Man asmeniškai tradicijos ir buvimas su šeima tikrai yra svarbiau. Bet toks eilinis atvažiavimas į sodybą be iš anksto suplanuotų darbų tikrai, man atrodo, nėra svarbesnis negu to vaiko laikas su jo bendramžiais. Tai vaiko, aš sakau vaiko, nes jis mano vaikas, bet jam iš tikrųjų 18, jis būsimas studentas. Įstoja, labai džiaugiuosi tą savo sūnum vyresniuoju. Tai va, bet tai dabar nukrypau šiek tiek ir apie tą savo savijautą. Žinokit, mes vakar tik atvažiavom į tą sodybą, man buvo taip liūdna, aš įvažiavau, žinokit, į ją, į tą sodybą ir man iškart nuotaika krito, dingo. Aš jau pamiršau, kad čia viskas taip apleista. Žinokit, yra toks įdomus fenomenas. Kai tu atvažiuoji, pradžioje atrodo, Jėzu, kaip čia baisu, kaip čia viskas baisu, kaip čia viskas apleista, apžėlė. Tu esi toks be nuotaikos, be kažkokios vilties, toks nusiminęs baisiai. Na, aš taip jaučiuosi. Tada pradedi čia kapstytis, taip iš lėto darai, po trupučiuką judi, vis tiek blogai. Kitą dieną atsibundi kažkaip, jau eini ir jau truputį šviesiau viskas atrodo. Arba tu pripranti prie to baisaus vaizdo. Tikriausiai taip ir yra, tu truputį pradeda tavo smegenys adaptuotis prie to ir nebeatrodo taip viskas labai baisiai. Ir aš jau pastebėjau, kad tai nebe pirmas kartas, kai mes atvažiuojam. Ne pirmą kartą aš jau pastebiu, kad taip mano savijauta keičiasi.